pradėsim nuo apšilimo. Palieliniai visas išsirikiuojam, mes darysim kartu su jumis. Akivaizdu, kad geriausia 2011 metų Lietuvos krepšininkė Rima Valentinė puikiai jaučiasi, būdama ne tik žaidėja, bet ir trenerė. Nors šiame amplua kibirkšties komandos įžaidėja mums matyti labai neįprasta, pati krepšininkė sako, kad jai tai ne naujiena. Teko daug dar prieš tai ir iš tikrųjų man tas dalykas patinka. Na, matysim, kaip čia susiklostys, gal ir pati būsiu trenerė po to. Šį kartą pati puikiai kamuolį valdanti įžaidėja draugė su dar dviem kibirkšties komandos narėmis, Egle ir Greta Šniokaitėmis, technikos elementų moko Vilniaus krepšinio mokyklos auklėtinės. Tiesa, seserų balsų beveik nesigirdi. Kur kas drąsiau patarimus merginoms dalyje Rima Valentienė. Varomės ir persimetam, ar moka tai padaryti. Tai pabandykit, gerai, taip tik viena išeina. Tikslas bus jūs penkios, lenktyniausit prieš penkias mergaitės iš anos pusės, ar ne? Jūs kamuolių nereikia, kamuolys bus vienas pasakyti iš anai. Pastebėjusi gražų Klaipėdos Fortūnos ir Uostamiesčio Vlado Knašiaus mokyklos bendradarbiavimą, Lietuvos moterų krepšinio lyga pakvietė šiuo pavyzdžiu sekti ir kitas lygoje rungtyniaujančias ekipas. Planuojama, kad visų geriausių šalies ekipų strategai jaunuosius talentus mokys po du kartus per mėnesį. Mintis tokia yra, kad populiarint merginų krepšinį, mergaičių krepšinį, sudominties. Galbūt atsiras daugiau merginų, kurias norės lankyti. Galbūt tie vardai, kurie va šiandien treniruotė praveda, tai yra Rima Valentienė, jos, sakysim, padės tai pačiai sporto mokyklai populiarinti krepšinį ir mes tikrai džiaugiamės to prisidėdami. Šioms mergaitėms dar tik po 12, bet jos jau labai toli pažengusios. Tarp savo bendramžių Lietuvoje Živilės Mikalauskaitės auklėtinės lygių savo neturi. Paklaustos, kiek vidutiniškai taškų laimi prieš savo oponentes iš kitų miestų, jos tvirtina, kad dažniausiai ne mažiau nei po 20. Į finalo ketvirtą moksleivių lygoje ši komanda iškopė ir tarp metais vyresnių varžovių. Mes nežaidžiam po vieną, kaip kitos komandos, ir manau, kad tai mūsų stiprybė yra. O jeigu pralaimi, trubiniai barėtės paskui? Ne, mes stengiam, mes, aš nežinau, iš tikrųjų mes nekaltinam vienas kitos, tiesiog pat visas esam komanda ir esam visas kaltas, kad palimėjom. O nepykstėt, kad va mano draugė įmėtė 20 taškų, aš 10, tiesiog negavau kamulio? Ne, nepykstėm. Tai esat draugiškas kolektyvas? Ja. Būna, kad ir labai baramės, būna, kad nutylim, būna, kad verkiam, visko būna tikrai daug. Daug treniruojamės tiesiog ir bandom laimėti tiesiog viską ir pavyksta. Bet visi bando laimėti jūs. Nu, gal mes šiek tiek stipresnės. Jos jaunos, bet labai ambicingos. Visos, kurias kalbinome, tikino, kad norėtų tapti profesionaliomis krepšininkėmis. Ir dėl krepšinio galėtų paukoti ne tik laisvalaikį pasisėdėjimų su draugais, bet ir mokslus. Kadangi kai kurias, tikėkimės, būsimą žvaigždės į salę dar atlydėjo mamos, viešai šių pasisakymų nerodysime. O tikslai šių mergaičių išties dideli. Kur norėtum žaisti? Iš tikrųjų, tai nežinau, rinktinę, ne, kur aukščiausia. Aš aišku norėčiau žaisti ne Lietuvoje, Amerikoje, nužiūrėti, nes ten labiau populiaresnis yra amerikietis moterų krepšinis. Tai aš manau, kad į Ameriką labai norėčiau, bet jeigu gaučiu tokią galimybę, tai netisakyčiau. Mergaitės mane nustebino atvirai. Iš tikrųjų, jos paklausiau, kiek sportuoja, tai net viena pasakė 6 ar 7 metus, tai vat, nu, visai pipiriukų jau matyt kamuolį bumsėjo. Ir įgūdžiai yra tikrai labai geri, nes kurį beratimą beparodytum netgi tokius vyriškus, ten persimetimas kamuolio per nugarą ar tarkim per tarp kojų, tai jos viską padarė. Tai žinau, kad likau nuostabiai nustebinta. Ir jeigu jos lankys, tai mes prižadam, kad su visa komanda ar tarkim kelio žaidėjos, mes tikrai pas jas nueisim tiek varžybų pažiūrėti, tiek parodyti kažką naujo ir pasitempti ir, žodžiu, nuostabu tikrai, kad vaikai sportuoja, tai belieka džiaugtis.